Roll up! Kas jums stovi? Ai, blėdžiai. Aš sakau, jo nemačiau. Jūs man galvą sutrankė. Dar tu pasijas, kur va užskirs. Ką tu pasakėjai? Taigi neplonink savo to balsų bubliukti, man. Neverk. Aš tu išvešiu ant šviego, aš tu pamatau. Neverk, žerk. Taigi pridaryk. Apsimerk, vaikas. Paleik, sako, tai čia ir net neš pasakyti. Užčiau tą kalę. Jo. Nupisot mane dar vatnikai. Čiau, baby. Paprašyk tėvą pasisalint. Mane nupiso tą kekšį ir paliko su baltu bamsu. O jūs kartu su jais buvot ir kaip? Marka? Ne, aš tiesiog bėgau keliu ir pakėliau rankas, glausus tos, normaliai pakalbėsim ir nupys. Dirbsit, nedirbsit? Ne, bomžas, man koja sulaužė. O, ne, einu, šviestas tuojam. Kvieskit, oi. Vos nepasakiau, pėdė.